Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Žuvis, pagrindinis įvykis žuvims balandžio pirmąją savaitę. Vienas patarimas žuvims apie jų balandžio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė žuvims apie jų balandžio mėnesį. Žuvytės toks jausmas, kad turėsite priimti svarbius sprendimus balandžio mėnesį. Mąstant daug metų į priekį, sakykime, koks sprendimas būtų pats tinkamiausias ilguoju laikotarpiu, kuris atneštų daugiausiai naudos praėjus keletui metų, gal ne 10 metų. Tai toks jausmas, kad visą mėnesį analizuosite taip, kaip jums pasielgti. Ir pirmąją savaitę jums iškrenta didysis arkanas įsimylėliai ir taurių šešetas. Tai va taurių šešetas rodo nostalgiją, žmonės, kurie gali grįžti iš praeities ir kadangi jums šalia iškrenta įsimylėlių korta, tai pirmąją savaitę galite sutikti savo buvusius mylimuosius. Arba bent jau apie juos pagalvoti, galbūt jūs nukeliausite į kažkokią tai kavinę, kažkokią lokaciją, kurioje daug laiko praleisdavote su savo ta antrąja puse ir tiesiog gali sukilti visokie prisiminimai. Apskritai, va taurių šešetas yra viskas, kas susijęs su praeitimi. Netikėtai gali atkeliauti toks nostalgijos jausmas, galbūt išgirsite kažkokią tai seną dainą ir prisiminsite daug dalykų iš savo praeities. Galbūt keliausite į tas senas lokacijas, kuriuose užaugote, kuriuose praleidote savo paauglystę. Tiesiog daug laiko galite praleisti būtent mąstant apie praeitį. Ir šalia jums dar iškrenta lazdų devynetas, o lazdų devynetas dažniausiai rodo, kad situacija gali būti jums sunki, nemaloni ir kaip ir norėtųsi pasiduoti, bet jūs turite užbaigti tą etapą. Tai pavyzdžiui, gali būti, kad pirma savaitė bus susijusi su santykiais. Pavyzdžiui, jūs turite dabar kažkokius santykius ir jūs analizuojate, kaip tie santykiai atrodė prieš porą metų ir kaip jie atrodo dabar. Ir jūs mąstote, pavyzdžiui, ką su jais daryti. Galbūt šiuo metu yra tas etapas, kai šie santykiai jūs labai vargina ir tos žaizdos ant moters kūno, tai rodo, kad jau buvo praeita gana daug. Bet tos žaizdos dabar užsiūtos, jos užgijusios, bet tų pačių klaidų kartoti nesinori, taip gali būti toks refleksijos momentas. Apskritai netgi gali būti kažkokia tais baimė bristi į santykius, pavyzdžiui, jūs prisimenate savo senuosius santykius ir taip pagalvojate, kad nežinau, ar norėčiau dabar naujų santykių, gal nepilnai esu pasiruošusi jiems. Taipogi lazdų devynetas rodo ribas, tiek šalių ribas, tiek asmeninės ribas. Ir pavyzdžiui, gali būti, kad sutiksite žmogų iš praeities, kuris per daug klausinės apie jūsų asmeninius santykius, apie jūsų gyvenimą, kažkokias tai labai privačias detalės
Ir vat, kai iškrenta lazdų devynetas, yra labai svarbu parodyti tam žmogui, kad tos ribos yra peržengtos ir kad šią informaciją aš noriu pasilikti savo. Na tai yra, neatskleiskite visų kortų, taip? Net jeigu ir žmogus kamantinėtų, galite tiesiai šviesiai pasakyti, kad, nemanau, kad tai jūs liečia. Aš nenorėčiau apie tai diskutuoti, kadangi tai liečia ne tik mane, bet ir kitą žmogų, kuris galbūt nenori, kad apie jį būtų kalbama. Kažkaip labai subtiliai, mandagiai reikėtų, išvengti klausimų, kurie yra per daug asmeniniai ir kuriuos nenorite atsakinėti, taip? Ir kaip ir sakiau, tas valstybių teritorijų peržengimas, tai gali pilnai būti, kad pirmąją savaitę turėsite kelionę į vietą kažkokią tai, kurioje jūs jau buvote praeityje ir galbūt net su esama meilė jūs ten keliausite, arba nukeliausite į vietą, kurioje buvote bent kartą su savo buvusiu mylimuoju, taip ir iš karto ateis tokia nostalgija. Taipogi įsimylėliai yra pasirinkimo korta, kai reikia atlikti labai kažkokį tai svarbų pasirinkimą. Tai pavyzdžiui, jeigu meilės tema jūsų nedomina ir jeigu santykių jokių neturite ir neplanuojate jų turėti, tai gali būti, kad jūs turėsite padaryti labai kažkokį tai svarbų pasirinkimą, kad ir kaip sunku šiuo momentu bebūtų, bet reikia pagaliau pasirinkti, kur jūs keliaujate toliau, tą naują vektorių, taip. Ir lazdų devynete visada žmogus atvaizduojamas pasirėmęs į kažkokią tai lazdą, šaką ir tas ramstis, šiuo atveju ta rožė, jinai padės tai moteriai praeiti tą etapą, tą pasirinkimą, taip. Tai tas ramstis gali būti praeities pamokos, praeities patirtis, kažkokia tai informacija iš anksčiau sužinota iš kažkieno, kažkokie tais patarimai. Tai gali būti netgi ir artimųjų žmonių palaikymas. Ir visa tai jums pirmąją savaitę gali padėti praeiti tą etapą. Nes yra net tokie pasirinkimai, kurie yra nemalonūs, taip atrodo, nei vienas, nei kitas nepatinka, bet kažkurį reikia pasirinkti. Ir apskritai galbūt net nemalonu mąstyti apie tą situaciją, norisi kuo greičiau pamiršti. Tai lazdų devynetas sako, kad užbaikite kuo greičiau tą užduotį ir jums palengvės, jūs pagaliau galėsite fokusuotis į naują etapą. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta taurių karalius. Taurių karalius, jeigu esate vyras, būsite jūs, nes tai būtent vandens stichijos zodiako ženklas, žuvis, skorpionas arba vėžys. Jeigu esate moteris, šalia savęs turėsite tokį vyruką. Tai gali būti tiek jūsų antroji pusė, tiek jūsų šeimos narys. Gali būti net ir žmogus dirbantis meno sferoje arba dirbantis su jūsų emocijomis. Tai yra psichologas, psichiatras, astrologas, tarologas, numerologas, ir aišku visos meninės profesijos. Tai kažkaip jisai bus susijęs su jūsų antrosios savaitės įvykiais ir jums šalia iškrenta kardų tūzas ir monetų dešimtis. Tai monetų dešimtis rodo tiek šeimos reikalus, tiek finansinius reikalus, turto reikalus. Tai yra ir šeimos, ir pinigų korta, o dažniausiai tai yra šių dviejų dalykų kartu korta. Tai reiškia kažkoksai tai palikimas, turto dalybos, šeimos verslas, šeimos investicijos, šeiminiai dideli pirkiniai. Ir tas kardų tūzas gali rodyti dokumentus, kažkokio tai popierizmo tvarkymą, teisinius reikalus, tam tikrus dokumentus, leidimus. Šitas kardas ir atkerta. Būtent šitas kardas gali, pavyzdžiui, atkirsti šitą taurių karalių būtent nuo tos šeimos, taip? Kai jisai išeina iš to šeimos rato, nebetenka galimybės jame būti, arba reikia paskirstyti tam tikrus finansinius reikalus, arba būtent reikia išspręsti tam tikrus teisinius, finansinius turto reikalus su tuo karaliumi. Kardų tūzas gali atnešti kažkokią tai svarbią žinią, informaciją. Gali atnešti idėją. Būtent antrąją savaitę, pavyzdžiui, jums gali šauti idėją, kaip pasielgti su tuo taurių karaliumi ir kaip pasielgti būtent su finansinė situacija, taip? Monetų dešimtis gali jums atnešti didžiulę pinigų sumą netikėtai.
vat vienu kartu gausite, pavyzdžiui, didelę kažkokią tais išmoką, didelę kompensaciją, vienkartinę metinę premiją. Bet kažkas vyks antrą savaitę susijusio su dokumentais, komunikacija, leidimais, sutartimis arba kažkieno nukirtimu, atkirtimu iš jūsų gyvenimo, taip, kai kažkas nebėra jūsų šeimos dalimi. Na ir būtent visi reikalai susiję su dideliais pinigais, turtu ir apskritai šeima. Trečiąją savaitę toks jausmas pas jūs vis dar tęsiasi kažkokie tais teisiniai reikalai, popieriniai reikalai, kadangi jums iškrenta didysis arkanas teisingumas, o teisingumas būtent rodo kovojimą už teisingumą. Tai yra teismai, tai yra tam tikros sutartys, tai yra kreipimasis į valstybinės institucijas. Kažkokiu būdu ieškoma tiesa, taip. Ir vat iškrenta kardų karalius. Kardų karalius reprezentuoja oro stichijos vyruką, tai gali būti vandenis, svarstyklės arba dvyniai. Arba šitas vyrukas gali dirbti su komunikacija. O būtent kas pas mus dirba su komunikacija? Teisininkai, žurnalistai, vertėjai, mokytojai, visi, kurie kalba, visi, kurių pagrindinis ginklas yra aštrus protas, stiprus argumentai. Na ir taipogi gali būti vyrukai dirbantis su metalu. Virtuvės šefai, siuvėjai, kirpėjai, chirurgai. Bet šiuo atveju toks jausmas, kad šitas žmogus dirbs komunikacijos sferoje. Ir taipogi jums iškrenta didysis arkanas mėnulis. Tai pavyzdžiui, jeigu turite teisinių procesų, taip, tai vat mėnulis rodo nežinomybę. Jūs kol kas nežinote, kaip tas procesas pasibaigs, ar jums pavyks laimėti bylą ar ne. Mėnulis gali pabudinti jūsų visas tas baimės, nes kol kas nėra aiškumo, ar viskas eina jūsų naudai ar ne. Taipogi mėnulis yra moteriškumo ir motinystės korta. Tai sakykime, mes matome moterišką figūrą, mes matome vyrišką figūrą ir mes matome teismo kortą, kuri taipogi yra ir balanso, tos svarstyklės 50/50. Tai vėlgi šeimos reikalai, gali būti kažkokie tais vaikų reikalai, gali būti turtiniai reikalai, kaip jie bus paskirstyti tarp vyro ir moters, taip, šiuose santykiuose. Ir va čia yra dvi priešingybės pas jūs trečiąją savaitę. Tai yra racionalumas, šaltas protas, tik tai faktai. Ir mėnulis prideda intuicijos, remimosi savo jausmais, emocijom. Tai labai svarbu priklausomai nuo jūsų dabartinės būsenos trečiąją savaitę šias dvi energetikas įjungti. Tai yra nepasitikėti aklai vien tik faktais, įsiklausyti ir savo intuicijos nuojautos, taip. Na, jeigu jūs esate tas žmogus, kuris viską visada matote per miglą, per rožinius sakinius, tai tuomet trečią savaitę jums labai svarbu pabudinti tą savo aštrų protą ir logiką ir pasižiūrėti į tą situaciją iš faktų perspektyvos, taip. Teisingumas apskritai rodo norą kovoti už teisybę. Tai pas jūs gali būti tiesiog tokia situacija trečiąją savaitę, kad jums labai norėsis kovoti už teisybę. Galbūt tai bus kažkoksai tai vertybinis klausimas, kuris jums bus labai svarbus ir jūs jo nenorėsite taip lengvai paleisti. Taipogi galite nematyti aiškiai visų reikalų susijusių su sutartimis. Tai vat jeigu jums reikės pasirašyti kažkokių tai sutarčių, taip, tai trečiąją savaitę vis tiek jūs dar būsite veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Nėra labai palankus laikas pasirašinėti sutartis, bet jeigu jau teks pasirašyti, tai pasikreipkite pagalbos būtent į teisininkus, kad jie tas sutartis išanalizuotų. Aklai bet kur parašo nedėkite, nes būtent tos iliuzijos taip gali pakišti koją, jūs kažko tais neperskaitysite, jums neužteks tiesiog kompetencijų, patirties, kad suprastumėte, apie ką ten rašo, ir galite labai stipriai paslysti. Tai būkite labai atidūs trečiąją savaitę. Na ir apskritai teisingumo korta rodo, kad anksčiau ar vėliau teisybė ateis. Viskas bus sudėliota į stalčiukus ir teisybę jūs pasieksite. Tai net jeigu dabar yra kažkokia tais nežinomybė,
kokį rezultatą jūs gausite. Galbūt labai bijote, kad rezultatas bus ne toks, kokio jūs tikėjotės. Tai gausite teisingą rezultatą. Tai bent jau pagal jūsų esamą situaciją, tas galutinis rezultatas bus teisingas. Na ir paskutinėje savaitę jums krenta monetų dvejetas, kuris vėlgi rodo du kažkokius variantus, tarp kurių galbūt reikia pasirinkti. Bet kad pasirinkti teisingąjį, reikia žiūrėti į tuos abu variantus iš praktinės perspektyvos. Tai yra kiekvieną iš jų praktiškai išanalizuoti, pliusai, minusai, ką gaunate, ko netenkate, ką prarandate, taip. Ir taurių septynetas pas mus yra iliuzijų korta. Vėlgi panaši tokia situacija kaip ir su mėnuliu. Nepilnai aiškus faktai, ne visos detalės žinomos, nežinom kokiu veiksmu galbūt imsis kita pusė ir nėra labai aišku taip, ką pasirinkti. O jeigu ne iliuzijos, tai taipogi taurių septynetas gali reprezentuoti, kad turite va tokį didelį kiekį pasirinkimų, taip, ir jūs nežinote, kurį pasirinkti. Tai vėlgi, kaip pasirinkti vieną iš 7, būtent monetų dvejetas jums rodo, kad reikia žiūrėti į tą situaciją per praktišką prizmę, jokiom intuicijom nepasikliauti, o logiškai išsirinkti patį geriausią variantą. Ir apskritai taurių septynetas iškrito balandžio mėnesį tikriausiai bene visiems zodiako ženklam. Ir beveik visiems tas taurių septynetas iškrito arba 3. arba 4. savaitę. Tai greičiausiai va tokia bendrai balandžio mėnesio energetika bus, kad visus taip veiks, kad mėnesio gale pas mus kažkokios tai iliuzijos bus, nematysime visų faktų. Na ir jeigu reikės padaryti kažkokį tai pasirinkimą, bus labai sunku, taip. Na ir paskutinioji korta jums iškrenta ta pati monetų 10, kurią turėjote štai čia 2. savaitę. Tai jos reikšmė yra ta pati. Kažkas susijęs su šeima, turtu, su dideliais pinigais arba su šeimos turtinė padėtimi. Ir monetų 10 reprezentuoja netgi, sakyčiau, kartas, taip. Ir tas sprendimas, kurį jums reikia priimti, gali paveikti ne tik jūs, bet ir keletą kartų į priekį. Dėl to jums reikia labai gerai pagalvoti, išanalizuoti kiekvieną iš tų pasirinkimų, iš tų galimybių, kurias jūs turite, taip. Ir tas pasirinkimas, tas sprendimas gali būti būtent susijęs su šeimos turtu, su šeimos investicijom, su šeimyniniais pirkiniais. Gal jau kažkokį tai šeimos turtą jūs norite parduoti. Galbūt ne visas detalės jūs žinote apie šeimyninį turtą, taip. Monetų dvejetas taipogi gali rodyti balansavimo aspektą, kad jūs turėsite 2 svarbes gyvenimo sferas 4. savaitę. Tai būtent viena iš jų gali būti šeimos santykiai, o kita būtent darbas, finansai. Bet tas taurių septynetas taip tos iliuzijos. Jeigu jūs turėsite daug pasirinkimų paskutinėje savaitę, tai taurių septynetas jums tiesiog rodo pasirinkimus, taip. Ir kad tas pasirinkimas turi būti priimtas iš praktinės perspektyvos, kadangi tas pasirinkimas gali paveikti ne tik jūs, bet ir keletą kartų į priekį. Bet jeigu jūs jokių pasirinkimų neturėsite paskutinėje savaitę, tai būtent taurių septynetas jums rodys iliuzijas. Tai būkite atsargus su tom iliuzijom, neskubėkite teisti žmonių, neskubėkite priimti išvadų, nes greičiausiai jūs nežinosite kol kas visos teisybės. Daugiau detalių gali jums išaiškėti būtent gegužės mėnesį, kai planetos pradės eiti tiesiogiai. Tai tada ir tos situacijos gali vystytis sklandžiau, taip, o kol kas balandžio mėnesį gali būti, kad tiesiog vyks analizė tiek 1. savaitę, tiek paskutinėje savaitę. Jūs būsite tame svarstymo procese, ką daryti, kadangi pasirinkimas turi būti labai atsakingai išsirinktas, nes jisai greičiausiai paveiks daugelį žmonių, kurie yra aplink jūs, ne tik pačius jūs, taip. Na ir jūsų mėnesio patarimų iškrenta didysis arkanas saikingumas. Saikingumas būtent ir kviečia jūs balandžio mėnesį turėti saiką. Tai yra aukso viduriukas, nepersidirbam, bet ir negulim visą mėnesį ant sofos. Jeigu ateina tinginystė, priverčiam save pajudėti, valgom sveikai,
Miegam užtektinai, bet ir ne per daug. Rūpinamės ne tik materialinėmis vertybėmis, bet ir dvasinėmis vertybėmis. Rūpinamės ne tik fiziniu kūnu, bet ir savo jausmais, emocijomis, kas vyksta mūsų viduje. Na ir taipogi saikingumas yra labai dvasiška korta, kviečianti jūs prisiminti, kad egzistuoja kažkas tai daugiau, kad mes gyvename ne tiesiog, kad susikurtume karjerą ir nusipirktume būstą, kad kiekvienas iš mūsų turime kažkokį tai didingesnį tikslą savo gyvenime, kiekvienas turime pamokas, kurias turime praeiti, vedini aukštos moralės. Na ir taipogi saikingumas yra ta korta, kuri sako, kad galbūt verta šiuo metu kažko atsisakyti, kad ateityje turėtumėt labai gerą rezultatą. Tai yra atsisakyti to situacijos matymo iš arti, o pasižiūrėti į paveikslą iš toliau, taip? Pažiūrėti tą bendrą paveikslą, kas gali laukti ateityje. Tai ką turiu omeny, saikingumas yra ta korta, kuri pavyzdžiui sako, jeigu jūsų sveikata yra prasta, tai atėjo laikas pasikankinti dabar, valgant galbūt sveiką, bet nelabai jums skanų maistą, judant galbūt, kai jums nesinori judėti, kad ateityje jums nereikėtų būti prirakintiems prie lovos. Galbūt jums labai norisi paišlaidauti, bet galbūt atėjo laikas pataupyti, kad ateityje užtektų ne tik duonai, bet ir savo nuosavam kažkokiam tai būstui pinigų. Galbūt nemalonu mokytis kalbų, bet atėjo laikas, kada reikia jas išmokti, kad galėtumėt gauti perspektyvesnį darbą ir geresnę karjerą ateityje. Viskas, būtent ta askezė, taip, kai mes save apribojame dėl ateities geresnio rezultato. Tai balandžio mėnesį jums labai svarbus saikas, aukso viduriukas, dvasingumas, savęs apribojimas, kad ateityje gautumėte geresnį rezultatą. Ir apskritai saikingumas yra pati lėčiausia korta, kuri sako, kad jeigu jūs dabar kažko gyvenime negaunate, tai reiškia dar neatėjo tam laikas. Susifokusuokite į savo vidų, darykite tam tikras askezes. Ir kai visata ar Dievas, bet kuo jūs tikite, pamatys, kad jūs esate pasiruošę tiem visiem naujiem pozityviem dalykam, tie dalykai būtinai atkeliaus į jūsų gyvenimą. Pasitikėkite, kad egzistuoja tas magiškasis, ypatingasis laikas mūsų gyvenime. Kad mes viską gauname tada, kai mes esame pasiruošę ir kai mums labiausiai to reikia. O jūsų mėnulio žinutė balandžio mėnesiui. Nieko nesirinkti irgi yra pasirinkimas. Tai būtent galbūt balandžio mėnesį nėra pats tinkamiausias metas pasirinkti. Galbūt balandis yra tinkamiausias metas išanalizuoti, pasverti visus už ir prieš ir šiek tiek pavirškinti taip tą kiekvieną variantą, pabandyti į kiekvieną iš jų įsijausti. Ir galbūt gegužės mėnuo bus tas, kai jūs galėsite galutinai nuspręsti, kai jūs tikrai būsite išanalizavę kiekvieną iš tų variantų išjautę ir pamatę, kuris jums yra tas pats tinkamiausias. Ir plus gegužės mėnesį dar gali atsiverti naujos kortos jums, kurios iki tol buvo nematytos. Ir galbūt natūraliai tam tikri variantai tiesiog atkris. Ir liks galbūt tas vienas vienintelis, kuriuo jums ir reikia eiti, taip. O galbūt atsiras dar keletą naujų idėjų, kurios balandžio mėnesį jums tiesiog nešovė į galvą. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės balandžio mėnesį šeimyniniuose reikaluose, teisiniuose reikaluose. Svarbiausia balandžio mėnesį jums yra padirbėti su savo vidumi, neatsipalaiduoti, kad ir kas nutiktų gyvenime, išlaikyti sveiką rutiną. Ir toks jausmas, kad balandžio mėnesį jūsų sąmoningumo lygis gali labai išaugti. Ir jūs galite dar labiau sustiprėti kaip asmenybė. Tai žuvytės didžiausios sėkmės jums balandžio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą,
kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.